Labai smagu žiūrėti kiekvienas varžybas ir visas tas vaikų emocijos, kiekvienas kritimas dėl kamuolio, viskas labai super. Žinoma, pirmą kartą stebėjau daržinukų čempionatą, kaip sakoma. Aišku, labai smagu, nes vaikai tokios šventės, tokios progos jiem neeilinės ir tikiuosi tai stimulas į ateitį, kad nelakstys po kiemus, nieko neveikdami, o tiesiog stengsis sieks kažko tais ir žiūrėsim, lauksim naujų žvaigždžių. Šitas renginukas tai gražus pavyzdys tokios gražios tarpusavio veiklos. Krepšinio mokyklos, krepšinio federacijos, asociacijos sportas visiems, rėmėjų aibės. Manau, kad tikrai padarytas gražus, geras darbas. Emocijų netruko, pertraukos gražios, aistrų, ašarų, visko šiose varžybose buvo. Visus metus buvom su Gediminu ir jis mokė mus gerai žaisti. Gediminas tai treneris jums, ar ne? Taip. Dėkingi jam, ar ne už tai? Noriu padėkoti savo treneriui Gediminui. Kurios rungtynės buvo sunkiausios? Prieš tuos Vaipirės Vaivorykštė. Tai čia finale? Jo. Vaivorykštė nesunku visai. Lengvai laimėt, ar ne finalą? Jo, lengvai.